turi kėbulo defektų. Daug. Gal čia pilnatis ar kas, bet aš tiesiog pradėjau žiauriai norėti Priuso. Labai labai. Su čepsėtu ir antro paprašytų dar. Sveiki, aš Karolis Birgilas. Aš Matas iš Autopliuso ir su jumis laida... Vieni pliusai. Vieni pliusai. Gavome vėl nemažai jūsų feedbacko, atsirinkom įdomesnius skelbimus, taip pat atkreipėm dėmesį į kai kuriuos prašymus ir tikriausiai pradėsim naują laidą. Nuo ko, Karoli, pradedam? Aš noriu pradėti nuo disclaimerio. Gavom tokį komentarą su čiučiut pilos apie tai, kad kai kalbėjom apie Škodą Yeti ir parekomendavom ją pirkti, pasirodo tas automobilis su 1.8 benzininiu varikliu, kuris yra nepatikimas, kaip rašė komentaro autorius. Aš tai nežinau, aš serviso nei Škodos, nei jokio kito neturiu, aš tik tai mėgstu labai automobilių skelbimus. Atleiskite man. Labai gera pastaba iš tikro. Man atrodo, kad kiekvieną automobilį perkant vis tiek yra svarbu ne tik žinot, kuris variklis patikimas, kuris nepatikimas, bet nusivežti automobilį į servisą ir kruopščiai patikrinti. Taip. Ir gal pasirodys, kad nepatikimas variklis yra puikiausios būklės. Judam. Pradedam nuo ko? Gal pradedam nuo Karolį? Taip, tai reikia pradėti nešiotis kaukės pasirodo viešajame transporte. Aš taip mėgau viešąjį transportą, bet nebenoriu dabar kažkaip šiuo momentu važinėti. Tai pagalvoju, o ką reikėtų tada daryti? Reikia nusipirkti pačią pigiausią mašiną iš Autopliuso ir pradėjau ieškoti labai pigių. Nemažai yra. Tai pirmiausia, mano akį patraukė štai Toyota Yaris. Manau, pirkti Toyota už 500 eurų tikrai gali be galvos skausmo, turėtų viskas būti gerai. No-braineris, toks taip. Atrodo no-braineris tikrai. Ir automobiliukas toks nėra labai sugyventas smarkiai. Nu, toks kaip už 500 eurų prirūdėjęs žiauriai. Aš manau, kad pasivažinėjęs metus su tokiu automobiliu, jį parduotum už panašią kainą. Ir in the end, ta prasme, ne taip jau apsimokėtų tuos visus metus pirkti nuolatinį autobuso, troleibuso viešojo transporto biletą. Žodžiu. 300 eurų ir gali nuvažiuoti ne tik po Vilnių, bet ir į kitą miestą. Ir labai geras, man patiko komentaras, turi kėbulo defektų. Daug. Trumpai ir aiškiai, daugiau nei atimt, nei pridėt. Tai va, tai 300, bet tada aš ėjau šiek tiek toliau ir yra 260, kiek eurų susitaupo ir štai Mersas. O, tai tu jau draugams gali pasigirti, kad aš čia nesu Toyota, čia su Mersu. Su Mersu, jo. Kokia tavo mašina? Mersas. Jo, A-klasės Mersas yra mano tokia, nu, slapta, kalta svajonė, teisingai tikiuosi lietuviškai išverčiau, nu, labai mane gražus. Ir, nu, jisai toks nugyventas, irgi labai stipriai, salonas toks sau-sau. Tai va, bet 200 šiam eurų ir važinėjai su Mersu ir gaila, kad va, technikinė tik iki spalio 10, bet Toyotas technikinė iki rūpjūčio. Šį mėnesį baigėsi. Tarp kitko, kalbant apie tą Mersą, ar tu žinoji, kad toks A-klasės Mercedesas pirmą kartą, per pirmus Lietuvos metų automobilių rinkimus buvo išrinktas Lietuvos metų automobiliu? Tai va. Tai no-brainer. Lietuvos metų automobilį už 200 eurų. Ir ačiū Autopliusui, man iš karto išmetė kitą Merso skelbimą už 500 eurų, bet čia jau yra tokia stiliaus ikona. Irgi raudonas, bet jau ta raudona tokia dar raudona, o ne matinė. Bet salonas va koksai priderintas prie kėbulo ir netgi štai tuoj atsidaro stogas. Prašau. Nu, vietą gal galėjo fotosesiją į kitą parengti. Bet tada aš, man atrodo, radau tai, ko aš tikrųjų noriu ir patraukit nuo manęs Revoliutą, nes galiu nusipirkti už 500 borą. Štai tokia bora, irgi pagyventa. Gal net aš ją vakar kažkur galėjau matyti. Dar prideda ratlankių su gerom vasariniam padangom. Šitie ratlankiai man patys gražiausiai ant boros ir va. Šviesus salonas. Toks kaip iš Volkswageno bukletų. Čia yra 2.3. Tai 2.3. Yra tas įdomusis variantas, kur yra, jeigu neklystų, V5 variklis. Reiškia, V taip. Formos, bet 5 cilindrai. Nu, toks taip. Kažkoks. Ir paskui anomalija. Juos kažkaip ten sudėjo ir gavo W12, kurios paskui įdėjo į šitą Bugatti Veyroną. Jo, ten čia daugiau turbūt VR6 yra istorija. VR6 variklio, bet jis techniškai turbūt panašus į šitą. Jo. Tai va, ir dar benzas dujos, ir 110 kW mašinai, kurie va,
Daytona 300. Tai no braineris už 500 eurų ir nuvažiavus tik 192 tūkstančius. Čia 200 tūkstančių rida yra žanro klasika auto pliusė. Žanro klasika. Bet techninė apžiūra iki 21 metų vasario. Tai okay. Ir dega tik tai ABS lemputė ir neveikia priekiniai langai. Tai kas čia tokio? A, ir dar ir neveikia šitas kondicionierius, kas labai svarbu, jeigu iškeičiat autobusą į automobilį ir sėdit kamštyje, tai geriau, kad veiktų. Tikrai taip. Tai va tokios mano radybos yra šiandien. Okei, okay, okei. Okay. Mes gavome iš skaitytojų keletą, skaitytojai paprašė, kad pasidalintumėm keliais automobiliais. Vienas iš jų buvo šitas miniukas. Mhm. Ir kokia tavo nuomonė, Karoli, apie čia, jeigu neklystu, jau yra antrosios, atrodo, kartos, tas vadinamas modernus esminė. Taip, aš tai jį apžiūrėjau, dabar pilna tos pirmos kartos minių gatvėse. Žiauri daug. Jo, nes aš tai manau dėl to, kad ten tas 1.6 iš Pežo dizeliukas yra labai prastas ir jie tiesiog labai greitai jau nukrito kainą, bet stilius, ko nepadarysi dėl stiliaus, kodėl nepavažinėt su prastu varikliu. Bet šitas S'as... Čia S'as visai smagus, mhm. Čia jau nebe superchargeris, čia jau turbo atrodo yra antros kartos modeliuose. Nes su tais superčaržiais liktais ten buvo kažkokių techninių dalykų, aš labai gerai neišmanau. Bet man visai imponuoja šitą mašiną, jinai tokia atrodo smagiai, kaip tu sakai, stilius. Atsisėdi į saloną, iškart matai tą didelį tokį ciferblatą mhm. su spidometru. Nu, labai savotiška, labai iš minios išsiskirianti šiaip mašina. Taip, mašinai, pasižiūrėk, 11 metų mašinai, taip. Bet tas salonas nu niekaip nespėjo pasenti. Visiškai. Tiesiog nepavaldus laikui. Nepavaldus, absoliučiai. Ir kaina 4705, vėlgi yra vidutinė naudoto automobilio rinkos kaina, taip pat mūsų klausė, kokie yra geriausiai hot hatchai už maždaug tokią sumą, mhm. Tai šitas kaip ir patenka visai tą kainą. Aš šitą ir esu jau įsitraukęs į tą užklausą. Ką dar esi įsitraukęs į hot hatchų, tai taip. Ten žmogus klausė iki 5000 eurų. Tai ta riba tokia, visi hot hatchai arba iki 5000 arba nuo, man atrodo, hot hatchą reikėtų gal už kokius 6-8 tūkstančius pirkti, mm-hmm. nes nelabai ko yra. Mm-hmm. Tai aš pirmiausia pradėjau nuo žanro klasikos, kas gali būti pats pigiausias, tai Ford Focus ST. Okay. 2200 sutaupiau kažkam labai kalną didžiulį pinigų. Aha. Nu, man tai Focus ST yra toks nu, tikras hot hatcho įsikūnymas, bet jisai čia toksai ST 170, jisai toks čia miegalius. O kokia jo kaina yra? 2200. Ok, 2200. Šiaip visai nieko, nes žinau, kad Focusai smagiai valdosi. Labai. Bet truputį pridėjęs, Karoli, tu galėtum paimti naujesnį Focusą, mhm. irgi ST, su 5 cilindrais, jau... Čia jau nebe 107 arklių, čia beveik 107 kW. Čia jau hot hatchas. Čia jau hot hatchas, tikrai. Ir 3100 eurų. Ir iš nuotraukų, na, aš gal ir nesu to spoilerio fanas, bet man tai jinai visai tokia simpatiška. Tokia... Gal nuleistų kainą, jeigu paprašytum, kad turi... be to pirksi. Spoiler. Ai, sakai, spoilerį savo žmogus pasiliktų. Bet man visai jisai mielai atrodo, visai netgi piktokas toks, tie ratai visai dideli tinka. Žodžiu, tokia visai atrodo smagi mašina. Ir... Žiūrėk, kokios sėdinės. Ir jos ten yra ką pavairuoti. Aš kažkada klausiau Chriso Harriso, kaip jisai pasako, kaip reikia šitus karštuosius Fordus vairuoti. Tai kai į posūkį važiuoji, turi dar stabdį šiek tiek laikyti, kad sulokintų diferencialai ir jisai tada žymiai stipriau kabinasi į posūkį. Tai čia toks, kur jau tikrai reikia pačiam vairuoti ir taip, rankom, taip, taip. Ir kojom. Taip. Dar radai kažką įdomaus iš tokių hot hatchų? Taip, labai įdomu hot hatchą, 5500, bet jau čia hot 200, beveik kilovatų iš 1.6. Šiaip tai nesu matęs daug tokių pežukų mhm. su bombintais varikliais, ta prasme, kad būtų jie nestandartiniai. Dauguma palieka standartus. Jo, bet čia išbombino ne tik variklį, iš va. O. Sėdinė normali, lopšys. Sėdinė su diržais, vairas su išnešimu. Taip, taip. Šipsteris, matau, paliktas standartinis. Aha. Bet, žodžiu, tokį vat, nusipirki ir varai tiesiai į trasą. Va, tai čia jau. Kečkenas kažkoks, matau, padarytas ir čia alsuoklis. Jo, čia kažkokia sistema jau sumontuota nestandartinė. Filtrai viskas, nu, žodžiu, priburta tikrai labai gerai.
Ir kas faina, kad nu, tiesiog iš išorės atrodo kaip paprastas pežukas. Ir tos žmonės, ir... Jo, žmonės nepagalvos, kad tu ten kažkoks žiauriai didžiulis sportininkas. Tikrai taip. Aš beje, už 5000 eurų ieškant tikrai karšto automobilio, suradau patį greičiausią na, varžyboms paruoštą automobilį. Davai. Ir tai yra Renault Clio. Ir jeigu tau atrodo, kad šita mašina, nu, va taip pasižiūrėjus į skelbimą, 4900 už kažkokį seną Renault Clio, kuris net nelabai turi estetinės išvaizdas, bet aš esu matęs, kaip žmogus su šita mašina važiuoja varžybose ir jo niekas nepasivėja. Oho. Literaliai niekas nepasivėja. Ta prasme, labai gerai išsortinta mašina, labai teisingai sureguliuota pakaba, stabdžiai, viskas padaryta. Ir jeigu tu pasižiūrėsi, tuoj kažkuriuose nuotraukose aš surasiu, va čia iš arčiau atrodo bus parodyta, nėra salono, viskas reiškia išdraskyta, tai iš tikrųjų galioja posakis less is more, reiškia už mažiau automobilį mokote daugiau pinigų, bet yra įdėtas hidraulinis rankinis stabdis, stabdžių slėgio reguliatorius yra įdėtas, viskas iš arti yra nufotkinta ir iš tikrųjų motoras yra susetupintas su sklendėmis, su draseliniam sklendėm, tai tos mašinos garsas yra visiškai kitas lygis. Ta prasme, visi važiuoja ir tai yra kaip paprasti normalus automobiliai, o kai šitas važiuoja, tai atrodo, kad nu, kažkas stebuklingo vyksta trasoje. Tik manau, kad šiek tiek yra pažeistos hot hatchų žanro taisyklės, nes hot hatchų turi ir sugebėti vaikus į darželį nuvežti. Čia toksai... Čia... Jau su didžiuliu kompromisu. Ta prasme, čia net... Net žmonos į parduotuvę nenusivežė, nes nėra sėdynės, viena sėdynė. Tai jo, čia didelis kompromisas. Išlupta visa garso izoliacija, aš įsivaizduoju, jeigu, pavyzdžiui, autostradai važiuot su jo, ypač tie visi Clio, jų labai trumpos pavaros ir jie, pavyzdžiui, penktą pavarą, 4000 apsukų ir varai. Dar sportininkai mėgsta trumpesnės pavaras pasidaryti, susidėti trumpesnį reduktorių. Tai ten iš vis, važiuojant užmiestį, ant 120, reikėtų užsidėti statybininko ausinės. Va nebent, va nebent. Aš savo važiuoju tada. Ir dar radau, išlipant iš biudžeto, Audi S3 pirmos kartos. Man patinka šitas automobilis, man patinka tai, kaip jisai atrodo. Ir čia jau tinka tam apibrėžimui, kad tu gali su juo nuvežti. Labai. Nuvežti, reiškia, vaikus į darželį. Bet čia yra quattro sistema. Visi varantis ratai, 225 arkliai. 1.8 turbo, nu toks... Ir civilizuotas salonas. Civilizuotai atrodo, ta prasme, aš manau, kad čia yra netgi pusiau ateities klasika. Gali būti, kad po... Ta prasme, dabar nusipirkę šitą mašiną už 6000 eurų, jūs gal ir išlipat iš biudžeto, bet ta mašina nenuvertės. Taip. Ir aš tai dar turiu tokią laukinę hot hatcho kortą. Okei. Ford Mondeo su 3 litrų varikliu, tikras ST, universalas, Tai lab, nu, tiks tikrai kaip hot hatchas viskam. Bet čia ne hot hatchas, čia hot estate'as. Hot estate'as, jo, bet tiesiog nu, aš negalėjau praeiti pro šoną, labai gražiai nufotografuotas, nu, man tai vien tik tai, va, pavyzdžiui, tas jo priekis labai linijas, proporcingas. Labai išduoda iš karto, išduoda, kad tai yra, žinai, kaip Audi RS arba BMW M išsiskiria iš visos gamos, tai lygiai taip pat išsiskiria ir šitas modelis nuo paprastų Mondeo. Ir nu, toks į salonas su gražiom rekaro sėdynėm, tuos guminius kelimėlius mėščiau kuo toliau kaip tik tai įmanoma. Bet va, labai tvarkingas salonas, viskas labai gražu. Manau, irgi bus ateities klasika. Ai, dar pamiršau parodyti ant šito Ford Focus'o toks paslėptas... Dalykiukas buvo vat, hot to touch, vat yra ant radijos parašyta. Nu, čia... Spėjo nufotografuot laiku. Man atrodo, jeigu ta žmogus tą dieną teleloto biletą nusipirko, galėjo ir išlošti kokią mikrobangą. Galėjo. Taip, einam gal prie kitos rubrikos. Taip. Aš sakiau, paieškot kažkokio tai idealaus daily driverio už maždaug tokią 5000 eurų sumą. Koks tai, būtų tavo idealus automobilis? Ar aš tiesiog suvedžiau Toyota Prius nuo 5 iki 6 tūkstančių ir išsirinkau su gražiausiam nuotraukom ir gražiausiu kėbulu. Tiesiog tobulą. Bet Karoli, tu sakei, kad tau patinka automobiliai. Kad tau patinka vairuoti. Man kažkas žino, kad atsitiko. Nežinau. Gal čia pilnatis ar kas, bet aš tiesiog pradėjau žiauriai norėti Priuso. Labai.
Gal pastaruoju metu gauni didelės sąskaitas už mašinos remontą? Ne, tai va tas ir gaunu didelės sąskaitas už benziną iš tikrųjų. Suprantu tave. 30 eurų ir 105 kilų nuvažiuoji. Dabar tai... tave suprantu. Dabar tai dėl to suprantu. Aš pradėjau žiūrėti prijusus. Tai, nu vat, pažiūrėk, salonas. Labai man čia viskas gražiai dera. Man dabar, pažiūrėjau, šiuo momentu gyvenimo, aš noriu, kad automobilis man kuo mažiau kištųsi į akis, kad aš tik tai žiūrėčiau per priekinį stiklą. Tai Priusas šitas, šitą užduotį atlieka with nu, flying taip. Colors, pažiūrėk. Taip. Nu tiesiog viskas atrodo taip. Kaip iš kosminio laivo. Šiaip aš nelabai esu mėgėjęs tų automobilių, kur sėdi, žiūri tiesiai, vairuoji tiesiai, bet visus parodymus turi stebėti kažkur čia, va, kažkur centre. Tai toks... Truputį keistas poteris ir su Jarisais, man atrodo, tas pats buvo. Bet va, pavarų svirtis šitą man labai patinka, jau ir ant naujų visų prijusų ir visų yra aha. Tiesiog, kur gali vienu pirštu jo, viską įjungti. Tas joystickas vadinimas. Jisai ten jokių trosų turbūt nebeturi nieko. Tai šiek tiek išlipu iš biudžeto, bet... Bet aš manau, kad labai greit atsipirktų, nes sąnaudos nedidelės, eksploatacija labai lengva. Ir per metus atpiktų 5 centais, manau, tą mašiną. Gal truputį daugiau, gal 10 čia, bet tikrai mažai, nes na, pavežėjai tokios mašinas tiesiog huntino. Jo, tai jeigu kitą kartą klausit, koks geriausias daily driveris, tai bent biški pridėkit kažkokių specifinių dalykų, kad ar universalo reikia, jo, ar dizelio. Kažkokių poreikių. Nes kitaip žinokit, kad ir ko beklausit, aš arba pigesnį, arba brangesnį prijusą jums rasiu. Jeigu aš rinkčiausi daily driverį, neveltui paminėjai Chris Harrisą. Chris Harrisas daily drivina, man atrodo, su E3 4 M5 universalu, sandėliuku. O mano nuomonė, šitas mersas būtų tiesiog tobulas. Ta prasme, jisai atrodo žiauriai gerai. Jisai viskas turi... išjungi prijusio skelbimą. Jisai turi 3 litrų dizelį. 108 kW gal ir nėra ta sveikata, su kuria ten galėtum, žinai, lygiuotis autostradai su kažkuo, bet pažiūrėk tu į šitą automobilį, Karolį. Kaip jisai atrodo? Tobulas, jisai visiškai tobulas yra ir ta prasme, man atrodo, idealiai atitinka tą tokį klasikinį pareiškimą vokišką kokybę, žinai? Ir ypač, jeigu esat dviratininkas ir dalyvauja dviračių lenktynėse, kur vyksta kažkodėl visada kitam Lietuvos gale, tai dizeliuko nedaug srebė, dviratukas susimeta, didžiausio atrodo, komforto atvažiuoja. Man atrodo, priekinio rato, tas dviratis netgi gal du į šitą va, didelę tokią dėžinę bagažinę. Su čepsėtų ir antro paprašytų dar. Fantastika, pasižiūrėk, visokie uždangalai, viskas. Nu, tiesiog, man yra silpna žiūrinti tokias mašinas, nes kaip tu ir sakai, norisi, kad kažkas patrauktų revoliutą, nes gali sugebėti. Jo, ir jisai, pažiūrėk, beveik nuvažiavęs 400 tūkstančių, o atrodo, kaip vakar iš salono nupirktas. 400 tūkstančių tokiam mersui yra apšilimas. Dar kalbant, tarp kitko, kalbant apie Mercedesus, mano akis užkliuvo už dar senesnio, tai yra 123. Gerbtinas irgi modelis, bet kas man labai patinka, tai yra salonas. Tu pažiūrėkit tas sėdynės. Fantastika. Norisi dabar paimti ir atsisėsti ir išbandyti, kaip minkštai ten sėdisi. Ir dar tarp kitko, dar kitą tokį patį Mercedesą radau. Tik tais čia vietoj odos, čia ir su istoriniais numeriais, bet vietoje odos čia yra veliūras. Ir tu kaip jisai minkštai atrodo. Ar tau nesinorėtų dabar čia atsisėsti, bet būtent į galą, paimtų iš to irklo, truputį prasiverti langelį, kad vėjelis plovintų per galvą ir keliaut kažkur, važiuot. Nežinau, į biržus, į klasikinių automobilių kokį suvažiavimą. Nu, arba ant 80 iki Estijos. Arba ant 80, su jo. Keturiais draugeliais. Tai tikrai fantastinės mašinos, seni Mercedes yra kažkas. Ir dar jeigu kalbam apie senus automobilius, skaitytojas klausė mūsų nuomenės apie Silkę. Čia ne ta Silkė pataluose, čia Silkė su ratais. Kokia tavo nuomonė, Karolė, apie šitą? Aš taip pasižiūrėjau visas nuotraukas, nu, kaip iš muziejaus tą mašiną atrodo, bet ar aš norėčiau mokėti tiek pinigų už 86 metų Silkę 6 kW? Ne. Bet čia yra tavo labai geras pastebėjimas, kaip iš muziejaus. Aš būtent tokias mašinas vadinu muziejinėmis, nes tu pažiūrėk, kaip jinai atrodo. Jinai yra taip. Salonas, atrodo kaip, vat, 94 metais dėdė nusiperka Silkę ir visa šeima važiuoja pačekinti kokią tą mašiną. Beje, šitas modelis turi pirmos kartos quattro sistemą ir galima mygtuku išjungti ABS. How cool is that? Wow.
Ir Quattro netgi sistema, čia galima prisizuminti ir pasižiūrėti, yra dviejų padėčių, tai galime užsirakinti tik tais galinį diferencialą arba galinį centrinį. Nu, tokie labai faini, labai įdomus tačiai. Tai manau, kad tiems Audi fanams, kurie gerbia visus šios markės modelius, čia yra mašina, kurią galima nusipirkti, metus pavažinėti ir už tą pačią kainą du ir trejus kelbimus. Man tik tai kas užkliuvo, čia labai taip. Aiškiai matosi, kaip jinai prastai bus valdoma, nes tuoj. Pasižiūrėk, kur yra amortizatoriai. Taip. Ir kur yra variklis. Taip, Audi visą laiką labai stipriai išneždavo variklį į priekį, bet dėl to jie galėjo mėgautis erdvesnių salonų ir na, čia toks kompromisas. Jo, nes aš tai pamenu, mano ceškė, tai tiesiog kiekvienam žiedė priekis cipdavo, kad ir kaip lietai bevažiuotų. Varkščias padangos. Jo. Taip, tai ką, ar dar turim kažką aptarti, ar pasiliekam jau kitiems kartams? Pasiliekim kitiems kartams, nes čia tie skelbimai neišsemiami tiesiog yra. Neįmanoma, ta prasme, paimti ir peržiūrėti visus skelbimus per 20 minučių, mission impossible. Aš manau, kad reikėtų kokių 2 valandų formato. Su pietų pertrauka, atsigėrimais, poilsiais ir mankšta ir tada jau gal kažkiek mes aprieptumėm. Šiaip tai galit pagalvot, kokių labai sudėtingų užduočių, kaip aš šiandien savo pasidariau sudėtingą užduotį susirasti patį pigiausią, bet su techninė apžiūra ir patį normaliausią, nes ten yra visko. 200 skelbimų, man atrodo, buvo dizelis iš karto atmečiau, liko pen. Taip. Ta prasme, reikia mums konkretesnių užklausų, pagal kurias būtų mažai skelbimų. Tai siūskit savo skelbimus ir siūskit savo užklausas į komentarus po šio video. Kaip visada laik, aišku, palaikinkit, pasubscribinkit Auto Plusą ir likite su vienais pliusais. Taip. Su jumis buvo Karolis Birgilas. Neužsiskrolinkit skelbimuose. Ir Matas iš Auto Pluso.